Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada. Sveiki. Štai ir atėjo paskutinio teismo diena. Paskutinis finalinis žvejų mūšis. Paskutinis šiais metais ir šiandien išaiškės, kas taps pagrindinio Romados prizo 5000 vertės čekio savininku. O kaip tik iš kairės stovi du pagrindiniai pretendentai, taigi pagrindinė kova šiandien vyks tarp Marijaus ir tarp Tomo dėl pirmos vietos, o Remigijus ir Deividas kovoja dėl garbingos trečios vietos. Dėl pagodos prizo. Nida, Baltijos jūra, tikimės pagauti plekšnių. Kol kas vis dar tikimės. Tai ką, vaikinai, gaudom 4 valandas ir pradedam. Pradedam lemiamos kovos burtų traukimą. Ar ne? Kas pirmas, drąsus? Jaunesnėm, lė. Didžiausias pasirinkimas. Na gerai, Deividas. Rodik. Ketvirtas sektorius, reiškia ten pats galas. Nu ką ir pailiui tada. Trečias, kaip gražiai čia palauk, pamaišysiu. Dabar pirmas arba antras bus. Antras. Deja, pirmas. Nu ir Remigijai antras. Kiek reikia atviniuoti? Taip, Marius, jo, gal penktas. Marius pirmas, Remigijus, Tomas ir Deividas. Šiandien spręsis, kuriam Tomui ar Mariui atiteks pagrindinis prizas – 5000 litų dovanų čekis. Abu pretendentai aiškiai jaudinasi ir ruošiasi susikaupę. Kiti du, Remigijus ir Deividas, kur kas ramesni. Jie neturi ką prarasti. Marius prie jūros atitempė didžiulį ryšulį meškerių. Šalia jūrinių meškerių dar keli fideriai. Todėl jo sektorius vis labiau panašėja į mėgėjišką radijo stotį. Aplink vien antenas. Tomas irgi ruošia fiderius. Oro sąlygos palankios, vėjo beveik nėra, todėl apšaudant sektorių arčiau kranto drąsiai galima naudoti lengvus įrankius. Tomas renka specialų stovą skirtą jūriniai žūklei. Tai Kormoran firmos stovas, ko gero vienas iš geriausių stovų mūsų rinkoje. Lengvas, greit surinkamas ir išardomas, pakankamai tvirtas ir svarbiausia – nebrangus. Kiek pastebėjau, daugelį žvejų gaudančių jūroje naudoja būtent šituos stovus. Remigijus pjausto strimelę. Pjausto dideliais gabalais vieną išpjovą į 4 dalis. Reiškia, tikisi didelės plekšnės. Tomas porcijas pjausto smulkiai. Orientuosis į mažas, bet daug. Deividas lukštena krevetes. Tik vienas savaip. Pradedam gaudyti. Mūšiui skirtos 4 valandos, oras palankus, menkas vėjukas nuo kranto, sektoriai prabangus po 50 metrų. Kova prasidėjo. Primenu, kad vis dar galite balsuoti ir už superfinalo dalyvius, ir už kitus jau iškritusius kovotojus. Numerius ir rezultatus rasite tinklalapyje romada.lt. O superfinalo dalyvių numeriai tokie. Tomas 01, Marius 07, Remigijus 22, Deividas 25. Balsuokite numeriu 1671, rašykite ZM, tarpas ir dalyvio numeris. Zwei wir noch einmal. Kellner bitte eine große im Haus. Pirmas plekšnė ištraukė Tomas. Pradžia yra. Plekšnė be galo kukli, tačiau tai jau šiokia tokia paraiška. Mariui kol kas nekimba, nepaisant jo aktyvių pastangų surasti žuvį ir parinkti masalą. Remigijus irgi atidaro sąskaitą. Jo plekšnė jau kiek panašesnė į plekšnę. Marius vis dar tuščias, nors laksto kaip įkirptas.
praėjo valanda nuo mūšio pradžios. Rezultatai nedžiugina. Žuvis nekimba. Kol kas lyderis Deividas. Dvi plekšnės. Tomas turi tris, tačiau kur kas mažesnės. Marius vis dar tyli. Pusantros valandos nuo mūšio pradžios ir staiga ilgai tylėjęs prabilo Marius. Jau pusvalandį gaudo tik jis vienas. Po dvi, po tris plekšnės iš karto. Kitose sektoriuose štylis. Praeisim per sektorius, pabandysim sužinoti, kas ir kaip. Antram plane Marius Baranauskas. Bėgioja labai greitai, gaudo labai gerai. Iš pradžių negaudė nieko, dabar vat, per paskutinį pusvalandį, kaip matot, pradėjo traukti po tris plekšnės. Ir laksto kaip užsivedęs. Tiesiog gražu žiūrėti. Antras sektorius Remigijaus. Kol kas tiek. Teks į kolą. Po dviejų valandų žvejybos kol kas tiek. Keturios plekštės. Panašaus dydžio kaip ir Marijaus, bet keturios. Atsiliekate? Aš tau turiu pasakyti vieną dalyką, Tomai. Marius bėgioja dvigubai greičiau. Na, Deividai, kaip tau sekasi? Ta, dvi plekšnės kol kas. Na, aš ištrauksiu tas tavo plekšnės. Nu, Deivido dvi plekšnės, bet tos dvi plekšnės Tomo keturias plekšnės tikrai svoriu praneša, persveria. Jau čia, nu, ta žuvis jau galima vadinti ir plekšnės. Kas, ar porcija, ar krevetė? Abiem krevetės. Rezultatai. Marius devynios plekšnytės, Remigijus viena didelė, kaip jis pareiškė, Tomas keturios mažos plekšnės ir Deividas dvi plekšnės, kurios tikrai svers daugiau už Tomo keturis. Tomui reikia kažką daryti, jis aiškiai atsilieko nuo Marijaus, o į tarpą dar spraudžiasi Deividas. Kova vyksta, o mes pažiūrėkim žvejo žinias. Sveiki, žvejai. Na, norėčiau pristatyti karščiausią naujieną iš Italijos, tai yra itališkų batų kolekcija, kurie atsirado pirmą kartą Lietuvoj. Mano rankose žieminiai batai, naujų technologijų pasiekimai, galima sakyti netgi taip. Tai yra prailginti batai, vadinasi jie Marileva. O ypatingumas tom, kad yra naudojamos naujos medžiagos, kurios naudojamos kosmoso programuose, tai kad jos yra labai lengvos, šiltos ir dar kvepuoja. Šitas batas yra pilnai iki viršaus galima braidyti vandenį. Jis jūsų koja nesušlaps. Jeigu jūs daug vaikštot, visas prakaitas išgaruos. Apatinė dalis yra gumuota, vidus yra šiltas, erdvus. Daugelis žmonių, kurie turi didelės blauzdas, yra bėda surasti batus aukštesnius, kad jų blauzda įtiltų. Šitą problemą čia irgi išspręsta, todėl kad liežuvis susiūtas kartu su batu ir jūs galite paprasčiausiai taip stipriai nesuvaržyti ir jūsų blauzda tikrai įtilps. Antras, tai užpatentuotas naujovė, kitoj pusėje yra paprasti batai, bet jeigu jums reikia eiti ledu, jūs paprasčiausiai atkabinat spiglius, juos paprasčiausiai apsugat ir vėl užfiksuojat ir jūsų batai pasidaro spigliuoti. Tiek kulnas, tiek padas yra spigliuoti. Atėjot į mašiną, atsikėlėt, persukot, jūsų batai vėl tapo normalus. Kita rūšis batų tai yra Cimonė. Jie yra pasiūti šiltų veltinių viduje, kurio viduje yra įsiūtas tinsulatas, kuris ypatingai šildo jūsų koją. Taipogi yra suvarstomi, padai nėra digliuoti, bet yra specialiai pritaikyti vaikščioti žiemą per sniegą ir tai ant ledo neslysite. Poliuretaniniai padai. Kita rūšis yra specialiai skirta kalnams ir tie, kas mėgsta vaikščioti, kur yra daug sniego, ar tai lipti į kažkokius tai kalnus. Padai yra taip sukonstruoti, kad visi yra nukreipti žemyn, kad jūs kai kabinat su koja, tiesiog jais ir laikotės. Batai yra unikalūs ir padai konstruoti ne vienerius metus. Viršus taipogi nepraleidžia vandens ir kvepuoja, yra prailginti. Dar viena rūšis batų, tai yra trumpi batai. Daug kas mėgsta vaikščioti trumpais batais, kad jie nepraleistų vandens, būtų lengvučiai ir, aišku, žiema šilti. Tai va, šita serija batų kaip tik jums. Na, šitų batų rasite visose Romados tinklo parduotuvėse, jų yra net 8 rūšis, išsirinksit jums tinkantį batą, kad būtų patogu kojai ir šilta. Pirmoji Romados akcija skirta žieminiai dėžiai. Perkant Romados tinklo parduotuvėse vieno aukšto žieminę dėžę,
jūs gausite dovanų. Spinigėlį ir trijų guolių Zepko rytę, kurių vertė net 58 litai. Ir sutaupysit net 60% dėžės kainos. Tai, manau, tikrai gera dovana tikram žvejui. Na, antroji Romados akcija skirta tikriem žvejam. Naujometinė proga. Romados tinklo parduotuvėse pirkit patį šilčiausią Daivos firmos žieminį kostimą, kuris yra kvėpuojantis dviejų dalių. Ir perkant šią savaitę Romados tinklo parduotuvėje šitą kostimą jūs gausite dovanų. Žieminę dėžę vieno aukšto. Barnaulo grąžtą 130 mm. Ir šiltus žieminius kormorano apatinius ir bendrą dovanų vertė sudaro net 400 litų. Aš manau, kiekvienas žvejas norės apsirengti šiltai ir turėti gerus įrankius žvejybai. Na ir nuo firmos Romados norėčiau visus žvejus pasveikinti su artėjančiais naujaisiais metais, storo ledo, mažo vėjo, na ir daug žuvies, ko negalima linkėti. Iki. Prenumeruodami meškeriotojo žurnalo 2010 metams Romados parduotuvėse galite laimėti Kormoran firmos apatinius rūbus arba originalius Romados marškinėlius. Laimėtojai bus renkami burtų keliu. Puikus žurnalas, prenumeruokit, skaitykit ir laimėkite prizus. Vaizdelis ant jūros kranto nesikeičia. Marius laksto kaip užvestas ir gaudo praktiškai vienintelis. Kiti rūko. Na, laiko dar yra, viena padori plekšnė gali viską apversti aukštyn kojomis. Liko mažiau nei valanda, tojame su operatorium dar kartą, teisime žvejus. Liko 45 minutės. Paskutinis mūsų inspekcinis apėjimas per žvejus. Įdomu, kokia situacija dabar, nes laiko liko labai nedaug. Tai va, Deividas, kuris nesijaudina niekom, ar ne, visiškai ramus, ne dėl ko nesijaudini. Na tai tu ir gaudai kaip belgas, va čia ko gero bus. Ojoj, čia pas tave viskas virsta. Prieš kažkiek laiko buvo dvi plekšnės, dabar vat naujas šviežias egzempliorius, čia turbūt bus didžiausia. Bent jau kol kas yra didžiausia pagauta plekšnė tarp visų keturių dalyvių. Nieko? Nieko. Blogai? Blogai. Taip gražiai pradėjai. Ir visai nieko, tos pačios keturios plekšnės. Mažai laiko liko. Nu, kas? Nu, tu visiškai nesijaudini. Ne. O tu nepamiršai, kad tu šitos rungties esi lyderis, ta prasme, nu, kaip, aš nežinau net kaip pasakyti. Nu, jeigu... Kaip čia tave pristatyti dabar su tavo tą vieną plekšnę? Jeigu vonioj nėra žuvies, tai tu jos ir nepagausi. Bet tai va, šalia vonios yra. Kolega pagauna, dėl to, kad pataikėm žuvies. Pas mano sektoriui kol kas tu. Nu ką, gaudai savo tas mažikės taip, bet stabiliai gaudai. Ant portų. Du kartus buvo gerai, o tris buvo.
Tai ir užtenka, kad čia dabar visą dieną nori smaugti. Ir taip, turbūt esi lyderis. Dar klausimas, kaip dėl Deivido man yra, kadangi tu paskutinis, mes iš kito galo atėjom. Dėl Deivido yra klausimas, bet šiaip tai jau dėl Tomo, bent jau kol kas, atlikus kiek čia laiko, gali būti ramus. Kągi, atėjo laikas baigti paskutinį superfinalo mūšį ir pasvėrus laimikius paskelbti didžiojo Romados prizo laimėtoją. Pagiriamasis žodis Mariui, kuris parodė sportininko charakterį ir sugebėjo paskutinėje kovoje išplėšti pergalę. Dabar svėrimas. Svėrimas. Pradedam sverti. Sverti. Paskutinį šių metų laimikį. O, tokią plekšnę galėjai ir ilgiau prieš kamerą palaikyti. Na, šitų gali ilgai nelaikyti. Ir taip, Deivido žuvis, Deivido plekšnės, pirmas kartas jūroje, debiutas. Ir tai yra slaptas ginklas, kuris gali įlysti į tarpą 560 gramų. Per tris plekšnės, vidurkis beveik 200. Nu, kaip šiandien labai neblogai, sakyčiau. Kaip debiutantui tai labai gerai. Sveikinu sėkmingai pabaigus šių metų žvejų mūšio sezoną ir užėmus kažkurią garbingą vietą. Išsiariam su visų kibiru, bus daugiau. Tu čia jas specialiai nuskandinai, kad prisigertų vandens ir būtų sunkesnis. Na, Tomas yra pretendentas į pagrindinį prizą. Labai rimtas pretendentas ir Tomo plekšnės, Tomai matome nuliukai, ar ne, nuliukai, jau nebe nuliukai. Jo, 180. Jeigu vėjas papūstų, būtų daugiau. Ačiū Dievui, vėjas nestiprus. Nu ką, sveikinu, dar su niekom nesveikinu, bet prasme sveikinu sėkmingai pabaigus 2009 metų finalą. Garsioji mūsų oranžinė kepurė, tiesiog žvejų mūšio talismanas, klausyk tavo tą plekšnę labai vėjas nečioja. O, tiesiog žvėris, o ne plekšnė. 120 gramų. Taip. Storai? Storai. Storai? Labai storai. Imkit, kol vėjas nenunešė. Dži, dėkui. Prašom. Nu, patinka man tavo to oranžinė kepurė. Galėtum į laido... Aš netgi laidos muziejų padaryčiau, jeigu tu man ją padovanotum. Padovanos. Netgi neskalbtą paimsiu. Gerai, kad mano kvapas būtų. Čia ne ta laida, čia ne į kamerą, bet mes susitarsim. Tvarkoj, tai dėkui. Pabaigus 2009 metų sezoną. Smagu buvo. Tikiuosi ir kitais metais. Tikiuosi. Ačiū, kad priėmėjai, kad nepasikuklinai. Kalbėk. Nestandartinį žvėją, nesportininkį. Taip, taip. Nu, mes tai pastebėjom. Gerai. Šitas vaikinas nugalėjo pogrupėje jūrinėje žūklėje nuo kranto. 120 gramų, viena plekšnė. Aina. Na ir paskutinis finalo dalyvis. Antras rimtas pretendentas į didįjį prizą, Marius Baranauskas. Klausyk, tu čia jau tiek prigaudėjai, man išsilavinimo neužteks suskaičiuoti. Išmės savo standartinę šypseną, o aš tau parodysiu nuliukus. Čia nuliukai, o dabar, vat, kad čia mus visi matytų. Tai palauksim, kol aš įsifiksuos. O, 780 gramų. 780. O ką? Aš tavęs dar nesveikinu. Tai bus paskui. Kol kas sveikinu. Sėkmingai pabaigus 2009 metų žvejų mūšio finalą. Kaip sėkmingai pabaigė, čia mes parodysim paskui. Prašom.
Nu va ir baigėsi paskutinė finalinė kova žvejų mūšyje 2009 metų sezono žvejų mūšyje, tai yra paskutinė šių metų laida. Ir dabar mes važiuojame į Paulos viešbutį, kur bus apdovanotas, bus paskelbti rezultatai ir bus apdovanotas žvejų mūšio nugalėtojas, šių metų sezono nugalėtojas. 2009 metų sezono žvejų mūšis baigėsi. Taigi, laidos draugas Palvos viešbutis, kuris visada priims, apgyvendins ir sušildys žveją, maloniai suteikė sąlygas padėti paskutinį tašką 2009 metų žvejų mūšio kovose. Taip, paskutinis 2009 metų žvejų mūšio finalo akcentas. Pats svarbiausias. Apdovanojimai. Bet prieš apdovanojimus trumpai apie rezultatus. Ir taip, Deividas superfinale keturiose kovose 7 taškai, tai yra trečia vieta. Remigijus 5 taškai, tai yra ketvirta vieta. Tomas 12 taškų, antra vieta. Ir superfinalo nugalėtojas, daug kovojęs ir iškovojęs, Marius Baranauskas. Vyrai. Taip, Mariu Baranauską mes paliksim kitam asmeniui. Mariu, tavo pagrindinį prizą 5000 litų vertės Romados čekį įteiks Romados vadovas Marius Urnikis. O prizininkus apdovanosiu aš pats. Ir taip, Romados aksesuarai. Tomai kepuraitė, marškinėliai. O. Žvejų mūšio papuoštavo automobilį žvejų mūšio lipdukas. Na, šitas lipdukas toks. Suprantam. Bet jisai tau tinka. Kojinytės iš mundo, kad nesušaltum. Ir aš jau kamerą nerodysiu, nes čia tokia, žinai, labai geras kalendorius. Labai geras. Bet šitą žvejybą kalendoriaus nesivežk. Ne. Pavartyk namuose, nes... Nu, tiesiog apie žvejybą tu tada negalvosi. Remigijau. Dėkui už dalyvavimą, sveikinu. Deividai, tu buvai ramiausias, bet toks, nu, mažiausiai bėdų kelintis finalo dalyvis. Tai va, o dabar karštais plojimais palydim Marių Baranauską prie glūtės, kur kitas Marius Urnikės įteiks jam patį didžiausią prizą. Išeikit, prašom. Tai mes tave pasveikinsim paskui. Visų pirma, norėčiau visus žvejus pasveikinti su artėjančiais naujaisiais metais ir palinkėti kitais metais mažai vėjo ir storo ledo. Nu, tau, Mariau, kaip laimėtojui, norėčiau įteikti, kad tu esi žvejys ligonis užsikliokant mašinas, kad tu dalyvai žvejų mūšyje, mūsų firmos atributika, kad tave žmonės atpažintų. Na ir didžiausias Romados čekis 5000 atitenka tau. Ačiū. O visiems žvejų mūšio žiūrovams pranešu, kad žvejų mūšis su jumis atsisveikina iki sekančių metų kovo 7 dienos. Kovo 7 mes vėl pradėsim naują 2010 metų žvejų mūšio sezoną ir įteiksime žiūrovų simpatijų prizą daugiausia žiūrovų balsų surinkusiam kovotojui. Norintys išbandyti jėgas žvejų mūšyje, registruokitės elektroninio pašto adresu, kurį matote apačioje. Susitiksim pavasarį. Iki! 2009 metų žvejų mūšio sezonas baigėsi. Viskas. Susitiksim kitais metais, 2010 metų žvejų mūšio sezone. Iki! Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Vamada.